Sveiki, mėlyjeji webinaro dalyviai, žiūrovai. Sveikinu jūs atvykusius į webinarą apie elektroninę komerciją. Mano vardas Mindaugas Vilka, aš esu TGS Baltics advokatų kontoros advokatas, partneris šio renginio moderatorius ir šeimininkas. Na, elektroninė prekyba įvardinama kaip labiausiai arba viena labiausiai karantino įtakotų verslo sričių. Čia vyko staigiausi, didžiausi pokyčiai, nereti tokie epitetai kaip elektroninio verslo aukso amžius, per 2 mėnesius įvyko dešimtmečio progresas ir panašiai. Ir visgi, kaip elektroninės prekybos verslai susidoroja su iššūkiais, ką išmoko per 2 mėnesius karantino, ar geriau prisitaikė didesnėje ir atvirkščiai, labiau sekėsi mažesniems, dinamiškesniems, ar išties fundamentaliai keičiasi vartotojų įpročiai ir elgesys erdvėje, ar tai visgi tik skambus lozungai ir etiketės ir pasibaigus karantinui vėl viskas grįž į senas vėžes. Na, triukšmo informacijos apie elektroninę prekybą tikrai labai daug. Ir tų signalų, tikrų signalų, na, irgi yra pakankamai netviprasmiškų mažai. Juos apibendrinti yra sunku. Ir, tarkim, prekybiniai duomenys rodo, kad nėra viskas jau taip rožiniai ir taip gražu. Ne visos prekių kategorijos elektroniniai prekyboje auga kaip ant mėlių ir iš tikrųjų, kalbant, tarkim, apie Pabaltį, tai matyti jo būtinųjų prekių pardavimai elektroninėje erdvėje auga, tačiau yra nemažai kategorijų, kurios pakankamai smarkiai krenta. Kalbant apie pačius prekybininkus, tikrai nėra taip, kad visi lengvai su tais iššūkiais dorojasi ir vienas pagrindinių iššūkių be abejo yra tiekimo grandinė, sutrikimai, taip pat žmogiškieji ištekliai, padidėjus paklausai 5 gubai, o kartais net keliasdešimt kartų, tikriausiai natūralu, kad žmogiškų išteklių reikia irgi daugiau, o čia dar pandemija, kai žmonės nori dirbti per nuotolį ar saviizoliacijos pareigos. Ir visgi elgsena e-prekybininkų, kiek aš stebėjau ir skaičiau internete, yra pakankamai nevienoda. Ir vieni labiau susikoncentravo į pristatymo ir logistikos grandinės, arba, sakykime, pristatymo tobulinimą ir, na, sakykime, šitą grandį. Antri labiau susikoncentravo į komunikaciją su vartotoju, socialinę komunikaciją, komunikaciją per marketingo priemonės, per lojalumo programas. Treti pasirinko kreipti dėmesį daugiau į asortimentą ir pagyvino asortimentą arba jį pagardino tokiom prekiam kaip muilai, higienos priemonės, sanitariniai dalykai ir kiti, na, kurie atspindi nūdieną. Ketvirti pasirinko kažkokį tarpinį kelią. Tikriausiai vieno jo teisingo ir negali būti. Taigi, šiandienos webinaro tikslas yra pasidalinti praktiniais patarimais tiek su pradedančiais e-verslą, tiek ir su jo senbuviais. Labai daug yra tos informacijos. Tai šiandien mes stengsimės pakalbėti apie mažiau, bet konkrečiau ir praktiškiau. Šiandienos webinaro dalyviai su įvairia ir gana skirtinga patirtimi, pašnekovai atspindės po įvairesnę patirtį, kalbinsim e-prekybos verslo lyderius Lietuvoje, taip pat user experience šulus. Ir tikrai su malonumu pristatau pašnekovus, tai Indrė Barauskienė, TGS Baltic teisininkė, dirbanti su intelektinio nuosavybe ir sutartimis. Labas, Indrė. Iki. Justė Levčenkaitė, Eurovaistinės internete vadovė. Labas. Iki. Andrius Mikalauskas, internetinės parduotuvės Barbora vadovas, direktorius. Sveikas, Andriau. Ernestas Kačerauskas, Pigų LT rinkodaros vadovas. Labas, Ernestai. Sveiki visiems. Ir Skirmantas Ketvirtis, General Financing klientų sėkmingos patirties vadovas. Labas, Skirmantas. Sveiki, labas. Šiandienos webinaro tikslas sutilpti valandą. Nerealus, bet pabandysim. Žinau iš praktikos, po valandos žmonės pradeda atsijunginėti, taigi tiesiai prie reikalo. Tiesa, yra web chato, teisingai Zoom chato galimybė, todėl tikrai bandykit naudotis ir užduoti klausimus. Mes juos matysim, aš juos atrinksiu ir adresuosiu diskusijos dalyviams. Ir programa yra labai paprasta. Iš pradžio, sakykime, pašnekėsim bendrom temom ir kiekvienas pašnekovas pristatys savo, na, savo tezes, o antra pusė bus būtent skirta jūsų ir mūsų parengtiems klausimams. Taigi važiuojam. Indrė, kokie svarbiausi teisiniai žingsniai e-prekyboje? Tai pagrindinis dalykas e-prekyboje yra santykis tarp pardavėjo ir tarp pirkėjo. Ir jis yra labiausiai reglamentuotas tiek įstatymų, tiek jį labiausiai dėmesį kreipia institucijos.
Tai šių dienų realijos parodė, kad e-prekyba susiduria su dideliais iššūkiais būtent dėl to, kad trukinėja logistikos grandinės arba jos tiesiog nebuvo pritaikytos tokiems išaugusiems poreikiams, dėl ko susiduriama su vėlavimais, pristatymų būdo pakeitimais ar kažkokiom kitom problemom. Visgi, ką reikėtų žinoti, esminė ir auksinė taisyklė yra tinkamai informuoti ir komunikuoti su savo klientu. Tai ir pareiga suteikti visą svarbiausią vartotojų informaciją yra juodom raidėm įrašyta į civilinį kodeksą ir kelis kartus pakartota kitose teisės aktuose, todėl tai yra to proto svarbu ir tai yra žiūrima, kai sprendžiama buvo pažįstos pareigos, buvo pažįstai įsipareigojimai ar nebuvo. Tai čia mes matytumėm keturis lygius, kuriuos galima užtikrinti. Ir aišku, pats geriausias ir mūsų teisininkų visada argumentuojamas ir sakomas, jeigu kažkas keičiasi, įtraukit tai į sutartį. Sutartis pirkimo komercijos lygyje yra bendrosios tiekimo sąlygos. Todėl jeigu pas jūs matot, kad stipriai vėluoja pristatymas, nėra 2-3 darbo dienos, o kalbam apie 5, gal net 2 savaitės, tai tokiu atveju, sakom, traukitės į savo tipinės bendrasias prekių tiekimo sąlygas. Aišku, čia visada lengva pasakyti, įsitraukite sutartis, sudėtingiau yra padaryti, juo labiau, kad bendrosios sąlygos yra rašomos ne tik pandemijos atveju, apskritai turėtų būti skirtos normaliam gyvenimui, todėl gali būti, kad tai bus nespėjama padaryti arba nerealu reaguoti į kiekvieną tam tikrą niuansą. Todėl jeigu nėra galimybės įsitraukti į jūsų tipinės sąlygas, tada antrasis lygis, kurį galite pasinaudoti, tai bent jau informuokite vartotoją, kad dabar užsakant prekes, prieš jam pateikiant užsakymą ir prieš jam patvirtinant užsakymą, kad tikėtina bus vėlavimo ir daugiau mažiau nusirodyti. Jau yra geriau pasakyti, kad pristatysite prekį ilgiau ir pristatyti ją per greičiau, nei nusirodyti savo trumpesnius terminus, nes priešingu atveju jūs busit laikomi pažeidę sutartį. Jeigu ir šito padaryti neįmanoma ir prekės vėlavimas vyksta jau po patvirtinimo, nes nebuvo galima jo numatyti. Tai tuomet yra tas trečiasis žingsnis, kurį galima daryti, tai komunikuokit ir kontaktuokit. Visgi teisės aktai numato pareigą šalims bendradarbiauti ir kooperuotis, vykdant sutartį, todėl mažiausiai, ko šių būtų galima tikėtis, siekiant mažinti jūsų atsakomybę ir atrodyti geriau ir tą palaikyti santykius su vartotoju, tai susisiekit ir sakykit, šiek tiek vėluojam, patys matot, kas vyksta pasaulyje, visas pasaulis sutrikęs, tai vėluosim. Negalim pristatyti tokiu būdu, ar neprieštaraujat, jeigu kuriero pristatymą pakeisime į paštomatus ir panašiai. Ir jeigu jau ir čia neįvyksta, yra tas ketvirtas, pats nemėgsta, pats blogiausias atvejis ir tas jau ketvirtasis lygis, kuris reiškia, kad jeigu jau vartotojas pasikreipė pas jūs su pretenzija dėl pažįstos sutarties, nepristatytos prekės, pavėluotos pristatytos prekės, jo pretenzijos, net jeigu prekė pristatėt, bet vėlavot, negalit padėti stalčių, jūs privalote ją reaguoti, įstatymas jums numato 14 dienų terminą, per kurį jūs privalote motyvuoti atsakyti vartotojui jo pareikštą reikalavimą. Tai nereiškia, kad jūs privalote sutikti su juo, bet kažkokią reakciją jūs privalote parodyti. Tiek pagal įstatymą, tiek matyti ir pagal bendrą siekį išlaikyti savo gerą santykį su savo klientu. Indre, o kas atsitinka, jeigu nepadarom to? Vat kokios sankcijos, tarkim, pamiršom informuoti, arba, na, kaip įvyko, taip įvyko, uždelsėm, ir, na, gyvenimas yra toks, kad visko nesurašysi taisyklės, ir ypač iš anksto nenumatysi kai kurių dalykų. Kas įvyksta, jeigu pažeidi tą informavimo, sakykim, nu, imperatyvą? Čia iš tikrųjų geras labai klausimas, kadangi informavimo imperatyvas yra labai stipriai akcentuojamas. Ir jeigu jūs nepateikėte vartotojui esminių sąlygų, o pristatymas prekės yra įtrauktas į vieną iš esminių sąlygų, jums gali būti taikoma bauda nuo 500 eurų iki 5000 eurų. Šitokią baudą taiko valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba. Aišku, kiekvieno atveju bus nagrinėjama ir vertinama kokio lygio pažeidimas, kiek jisai buvo sisteminis ir daugybė kitokių dalykų, tačiau teisinė rizika šituo atveju sulaukti baudos egzistuoja. Jeigu jūs nevykdėte atsakymo per 14 dienų terminą vartotojui į pareikštą pretenziją, bauda yra šiek tiek mažesnė, nuo 250 eurų iki 2500 eurų. Tačiau vėlgi, tokių baudų tikrai galima lengvai išvengti, komunikuojant ir stengiantis šių laikų technologijomis užtikrinti
tą santykį ir kontaktą su vartotojui. Tai visgi, tai o kokias teisės vartotojai turi? Tai šalia tos grėsinčios baudos visada yra vartotojo tas elementas. Vartotojas, kaip ir bet kokia sutarties šalis, turi teisę į nuostolių atlyginimą, jeigu jis patyrė nuostolių dėl to, kad kita šalis pažeidė sutartį. Ir čia iš tikrųjų kiekvienu atveju turi būti įrodinėjama, kokie kiti vartotojo nuostoliai. Ir čia iš tikrųjų gali būti hipotetinė problema, ar ne, vartotojui, arba net neįmanoma vartotojui rodyti, kad jis patyrė kažkokius nuostolius, jeigu jo prekė vėlavo 2 dienas ar 3 dienas. Tai šituo atveju jau pareiga įrodinėjama tenka vartotojui. Tačiau tikrai gali susidaryti situacijų, kaip pavyzdžiui, vartotojas mokėjo papildomus pinigus už tai, kad būtų gautas pristatymas jam į namus ir tada paslaugų teikėjas pakeitė pristatymą iš kurjerio į pristatymą paštomatu. Tai tokiu atveju kyla klausimas, tai o kaip yra mano sumokėti papildomi pinigai už papildomą pristatymo paslaugą, tai čia tikrai vienareikšmiškai yra nesuteikta paslauga ir jūs šituos pinigėlius vartotojas pagrįstai gali reikalauti atgal. O pamodeliuojam situaciją, Indrė, kuri neretai nutinka, aišku, tikėtina, kad ir labai viliuosi, kad jų vis mažiau bus, bet užsakymas atšaukimas, vartotojas prekės negauna, na, sakykime, jam pinigėliai yra grąžinami, tačiau kitą dieną ar netrukus jis pamato, kad ta pati prekė vėl yra interneto svetainė, elektroniniai parduotuvėje, bet jau šiek tiek didesnė kaina. Kaip žiūrėtų vartotojų teisų apsaugos tarnybos į šitą situaciją ir ko gali tikėtis vartotojas ginčo atveju? Pirmiausia, tokios situacijos automatiškai kelia klausimą apie sąžiningumą ir nesąžiningą komercinę praktiką. Tai jeigu iš tikrųjų vartotojui yra atšaukiamas užsakymas, motyvuojant tuo, kad mes prekę sandėlį neturim, įvyko kažkokia klaida, tačiau kitą dieną ta prekė yra toliau pardavinėjama elektroniniai platformai už didesnę kainą, kyla klausimas, ar nėra pažeidžiamas nesąžiningos komercinės veiklos draudimo vartotojams įstatymas, kuris numato bendrą pareigą, bet kokiam verslui elgtis sąžiningai. Tai jau tokie pažeidimai valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos tyriami pagal visai kitokią procedūrą ir baudos už minėtų įstatymo pažeidimą yra ženkliai didesnis. Įstatymas numato, kad už nesąžiningos komercinės vartotojams veiklos vykdymą įmonė gali būti baudžiama bauda iki 3% metinės apyvartos, bet nedaugiau negu 100 tūkstančių eurų. Tai tikrai yra ženkli bauda, aš jau nekalbu apie reputacinį riziką, su kuria įmonė susidurtų, jeigu paaiškėtų, kad jinai atšaukinėja užsakymus, kuriuos gali įvykdyti vien todėl, kad bandydama pakelti kainą. Vartotojo perspektyva tokios situacijos yra pakankamai lengva tokiose situacijose vartotojui įrodyti, kad jis patyrė žalą, kadangi Lietuvos žalos atlyginimo teisinėse institucijose yra žinomas toksai modelis, kad vartotojo nuostoliai gali būti priskaitomi kainų skirtumui. Todėl vartotojas lengvai gali įsigyti tą brangesnę prekę ir reikalauti, kad jam kaina būtų sumažinta iki tos jo pradinės kainos, nes va toks yra prekių skirtumas ir jisai turi teisę iš pardavėjo, kuris elgiasi nesąžiningai, gauti tokią kompensaciją. Tačiau čia ženkliai didesnė rizika visgi yra administracinės baudos gavimas ir minėto įstatymo pažeidimas. Taip, o Indrė paminėjai kainas ir jų nurodymas. Visgi, na, kaip yra, vat, kokios pagrindinės taisyklės komunikuojant kainą ir jos sumažinimą vartotojai? Tai iš tikrųjų kaina yra vienas pagrindinių elementų ir ką yra nekartą akcentavusi ir konkurencijos taryba dar savo laiku, kai tyrė reklamos bylas tiek valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba, tiek teismai, kad kaina visgi yra labai svarbi ir bet koks vartotojas yra jautrus kainai. Todėl bet kokia komunikacija, kuri yra susijusi su kaina, turi būti daroma labai atidžiai. Ir kai pardavėjas nori komunikuoti apie kainos akciją, sumažinimą, kažkokią nuolaidą, jis tai privalo daryti iš tikrųjų atsižvelgdamas į begalę taisyklių. Tai pirmoji taisyklė, jeigu jau mažini kainą, tai tu turi sumažinti savo realią egzistuojančią kainą. Kaina negali būti išimta iš kažkur. Jeigu tu nubraukai rinkos kainą, tai tu turi turėti įrodymą, kad rinkoje egzistuoja tokia kaina. Jeigu nieko neaiškini, prezumuojama, kad čia yra tavo kaina ir tada institucija tirdama galima reklamos pažeidimą, nes komunikacija apie kainos sumažinimą yra laikoma reklama, jinai prašys įrodymų, kad taip tu kažkada pardavinėjai už tokią kainą. Ir tai tavo buvo egzistuojanti ta referencinė kaina.
ta kaina negali būti sena. Tam tikros taisyklės ir gairės, kurias dar savo laiku patvirtino konkurencijos taryba ir kurių laikėsi teismai, tokių nerašytinių susitarimų ir patvirtindavo savo teismų praktiką, buvo tokia, kad kaina, jeigu nėra nurodoma tiksliai, kada jinai jomta, turėtų būti nesenesnė nei 14 dienų. Ir reiškia, mažinta kaina, jeigu nėra nurodomas akcijos laikotarpis, irgi turėtų laikytis ne ilgiau, negu 14 dienų. Aišku, galimos akcijos, ir mes puikiai matom, ir tos akcijos yra legalios, ir neprieštarauja įstatymui, kur sakoma, kad šį mėnesį, ar ten šį sezoną bus tokia kaina. Bet ką reikia turėti omeny ir ką patvirtino visai neseniai ir Vilniaus apygardos administracinis teismas, kad akcijos neturi būti amžinos. Akcija pagal savo prasme, jinai yra trumpa laikė priemonė paskatinti pardavimus. Reiškia, kiekvienu atveju, kai pardavėjas planuoja kažkokias tai kaino akcijas, jis turi galvoti tik kiek laiko jis laikys tą akciją ir pagrįsti laikotarpį, kad būtent tiek reikia jam, kad jis įvestų tam tikrą prekę į rinką ar kad ją išparduotų. Tiesiog jis turės turėti pakankamai nemažai argumentų, kodėl yra tokia akcijos trukmė. Jeigu jinai virši standartiškai rinkoje priimamas akcijos terminus, kaip pavyzdžiui vienas mėnesis. Jeigu akcija yra laikoma 11 mėnesių, pusantrų metų, tai reikės rimtų argumentų ir kad tokiai prekiai konkrečiai reikia va šito laikotarpio, kas matyt mažai yra tikėtina ir įrodyti. Ir paskutinis klausimas prieš perinant prie kitų pašnekovų dėl gėrimo savo kainos ir savo prekės. Blogas pardavėjas, kuris negeria, tai kaip su tom situacijom mažiausios kainos garantija, mažiausia kaina, pas mus pigiausia ši prekė, kokie čia, vat, jeigu galima taip trumpai, reikalavimai taikomi ir kuo rizikuoja verslai? Tai vėlgi, verslai tai rizikuoja bauda, kuri yra padidinta nuo praeitų metų rugsėjo mėnesio, tai bauda iš kelių tūkstančių eurų dabar yra padidinta iki 3% nuo metinės apyvartos, bet ne daugiau nei 100 tūkstančių eurų. Už pakartotinį pažydimą per vienus metus bauda gali būti didinama iki 6% ir 200 tūkstančių eurų. Tai ką reikia žinoti, visada galioja auksinė tai įstiklė. Tas, kas teigia, turi įrodyti teiginio teisingumą tuo metu, kai teiginys buvo skleidžiamas. Reiškia, jeigu sakai, kad pas mane yra pigiausia, tu turi turėti įrodymus, kad būtent šią dieną, gegužės 13 dieną, aš turėjau pačią pigiausią kainą rinkoje. Tai institucijos tikrai labai mėgsta kabinėtis prie aukščiausio laipsnio būdvardžio ir tai yra pačios lengviausios bylos tokiu atveju, kadangi kaina visada galima pamatuoti, jinai yra realiai egzistuojantis dalykas. Pasakyti, pas mane yra pigiausia, labai paprasta patikrinti, ar tikrai pas tave yra pigiausia. Tuo tarpu pasakyti, pas mane yra geriausia pirkti, nes pojūtis, kurį gaunu leisdama pinigus, yra geriausias, jau yra nebepamatuojamas, yra subjektyvus, tačiau kaina visada yra objektyvi ir sakyti geriausią kainą, pigiausią kainą, turi turėti tam rimtų įrodymų, kad tikrai pas tave kaina yra mažesnė ir niekas niekur negali gauti už pigiau. Taip. Ačiū. Indrė, iš tikrųjų, aukščiausio laipsnio epitetų netruko ir man tai strigo tokia mintis vartotojų teisių tarnybai. Lengviausia byla yra apie pigiausią ir geriausią kainą. Taigi, Juste, žvilgsnis krypsta į tave ir tema Eurovaistinė internete. Nežinau, tikriausiai per daug nepristatinėsiu. Žodį suteikiu tau, kad papasakotum apie paskutinių 2 mėnesių patirtį. Žinau, kad tikrai darėt ir darot žiauriai daug naktim ir dienom paraleliniai erdvėjai, tai gal kažkaip pavyks tom pamokom pasidalinti ir su mūsų žiūrovas. Iki. Tai taip, iš tikrųjų, kaip ir tu sakai, tikrai šitie 2 mėnesiai pastarėjai buvo labai intensyvus mums ir visiems e-komercijos turbūt žaidėjams, bet šiandien aš noriu papasakoti apie vieną galbūt tokį didžiausią projektą, kurį mums pavyko įgyvendinti karantino metu. Aš tai vadinu paprastas, nepaprastas projektas, nereceptinių vaistų pristatymas per vieną dieną ir šeštadieniais. Kodėl jisai nepaprastas yra? Tai dėl vienintelės priežasties, dėl to, kad mes esame iš tikrųjų reguliuojama veikla, stipriai reguliuojama veikla. Ir kiekvienas projektas pas mus yra nepaprastas. Tai diskusija ir svajonė apie tai, kad mes norėtume pristatyti vaistus per vieną dieną, tai pas mus įmonė vyko labai senai.
Ir tikrai mes visą laiką svajodame apie tokią paslaugą. Tačiau tokio kaip pastumėjimo realus labai ilgai nebuvo. Tačiau, kai Seimas patvirtino farmacijos įstatymo pataisą, kad nuo 19 metų lapkričio bus galimybė pardavinėti receptinius nuotoliniu būdu, tai buvo vienas iš didžiausių postumų mums, kuris paskatino intensyviau mus mąstyti ir galvoti apie vaistų pristatymą tą pačią dieną. Nes pagrindinė varomoji jėga buvo tai, kad vaistų klientas tai jau tikrai nelauks. Ir tokia mūsų marketinginė žinutė, tokia vidinė buvo, sergate, nesikelkite iš lovos, nes eurovaistinė internete jums vaistus pristatys tą pačią dieną. Tai šita žinutė iš tikrųjų buvo pagrindinis variklis ir vadinkim taip kick-offeris, kuris sakė, tikrai mes turime daryti šią paslaugą, vystyti šią paslaugą. Rezumė, iš tikrųjų, iki šiol mes vis dar neturim poįstatyminio akto, reglamentuojančio receptinių vaistų pardavimo nuotoliniu būdu. Tačiau mes šios idėjas nemetėm ir pastebėjome, kad niekas rinko iš mūsų konkurentų neteikia tokios paslaugos klientams ir nepristato nereceptinių vaistų tą pačią dieną į namus. Tai reiškia, rinkoje yra niša. Reiškia, mes galim būti pirmi. Pasižiūrėjome į užsienio žaidėjus, į netolimą užsienį vakarus. Taip, vaistinių žaidėjai pristatinėja ir klientai puikiai renkasi tos pačios dienos pristatymą. Ir ten atstumai yra kiti, apimtis yra kitos, žymiai didesnės. Tai mūsų ambicija buvo tokia, kad jeigu jau užsienyje gali, tai mes tikrai puikiai galėsim, juk čia tik tai Lietuva. Na ir tada iš tikrųjų pradėjome vystyti paslaugą. Ir pasakysiu, kad susidūrėme su trim didžiausiais iššūkiais. Vienas iš tokių tai iš tikrųjų yra rinkimas, pakavimas ir greitis. Norint pristatyti prekes per vieną dieną, tai iš tikrųjų tokie patys procesai, kaip pas mus vyksta, jie net nebėra tinkami. Nes mes nebeturime dienos, nebeturime kelių dienų, mes turime valandas. Tai mes viską turime padaryti per kelias valandas. Tai čia yra didžiulis iššūkis ir procesų sustigavimas valandos tikslumu. Yra tikrai tokiam dideliam verslui buvo iššūkis. Antras dalykas – IT sistemos. Jeigu jūs galvojat, kad eurovaistinė internete turi vieną IT sistemą ar dvi, tai tikrai taip nėra. Mes turime virš 10 IT sistemų skirtingų, kurios yra visos viena su kita integruotos ir vos padarius pakeitimą nors vienoj, tai reikia padaryti visose likusiose. Nes visos turi savas integracijas ir nors vienoj kažko nepakeiti, tai realiai paslauga neveikia. Tai kai šitą iššūkį įgyvendiname, įvyko dar ir kiti procesų pakeitimai, iš esmės procesai. Antras labai svarbus punktas, kaip ir minėjau prieš tai, mes reguliuojame veiklą. Ir mes reguliuojame veiklą ir tuo, kad norint pristatyti nereceptinius vaistus, mes turime atitikti ir vežėjas turi atitikti termo režimus, pakavimo ypatybės yra ir N plus K sąrašas ilgiausias, ką turime ir mes atitikti ir mūsų vežėjas. Dar pridėsiu ir tai, kad farmacinės paslaugos teikimas. Įsidėjus tik tai klientui į krepšelį vaistus nereceptinius, mes turime virtualiai stabdyti kliento užsakymą ir jam suteikti farmacinę paslaugą. Tai reiškia, kad mes turime susiekti su klientu ir paaiškinti jam, kaip vartoti vaistus ir atsakyti jam kilusius klausimus. Tai kai mes turime tik tai kelias valandas įgyvendinti visą užsakymą ir dar turime įterpti tokį procesą kaip farmacininko konsultacija, tai dar yra vienas iššūkis, kurį turėjom tikrai įvykti. Ir trečias iššūkis, aš sakyčiau, tai buvo pristatymo partneriai, nes kai mes išdėliojome visą savo reikalavimų sąrašą vežti nereceptinius vaistus, tai iš didžiųjų žaidėjų nei vienas iš tikrųjų žaidėjas nepasirašė, jeigu taip galim pasakyti, tokiam reikalavimų sąrašo įgyvendinimui ir tokiam lankstumui, kaip mes norime. Tai kad per kelias valandas, kad kelis kartus atvažiuotų pas mus ir išvežiotų mūsų klientams užsakymus. Tai tokiu atveju ir teko ieškoti atsigręžti startuolius ir pabandyti bendradarbiauti su startuoliais, kurie galbūt būtų truputėlį lankstesni ir labiau norėtų diegti inovacijas rinkoje. Tai atsisukom, susiradom savo partnerį vieną iš startuolių, kurie atitiko mūsų vertybės ir mes jų, ir kartu pradėjome gyveninčią paslaugą. Tai čia buvo pagrindiniai tokie trys iššūkiai ir iš esmės galiu pasakyti tai, kad verslų šita paslauga iš tikrųjų yra brangi, nes klientai nėra linkę mokėti už pristatymą, o įdiegti tokią paslaugą ir užtikrinti jos sklandų veikimą, tai verslui čia yra pakankamas iššūkis ir tikrai yra brangu. Tai galiu tik taip pasakyti tiek, kad iš tikrųjų paslaugą įdiegti užtruko nei ilgai, nei trumpai, tai 8 mėnesiai su lankščiai mūsų sistemom. Pagrindiniai galbūt trukdžiai ir kliuvinėjai, kodėl taip ilgai užtrukom, tai iš tikrųjų mums reikėjo vis dėlto susirasti partnerį,
nes didieji žaidėjai, kaip ir minėjau, nepasirašė. Dėrybų procesas, aišku, tame yra procesų keitimas, kurį keitėm 4 kartus, kad atitiktų galų gale kliento gerą patirtį. Tada programavimas, testavimas ir, kaip aš vadinu, vyšnė ant torto buvo COVID-as. Nes būtent per karantiną, pagal visą planams ir turėjom pasileisti šią paslaugą. Tai aišku, kad mes negalėjom pirmom savaitėm pasileisti, nes mūsų užgriuvo lavina klientų, daugybė užsakymų, naujai paslaugai tikrai nėra pats geriausias metas startuoti. Tai mes dar ir šiose aplinkybėse pasiėmėm truputėlį, kaip čia vadinti, laiko ir uždėlsėm kelias savaitės testavimui, kad galėtume pasileisti truputį jau susistigavus einamosius darbus. Tai ką turim rezultate? Tai vis dėlto mes sustartavome per karantiną, balandžio vidury paslauga startavo, niekas iš mūsų tiesioginių konkurentų vis dar nesiūlo tokios paslaugos, nereceptinių vaistų pristatymas per vieną dieną. Paslauga prieinama kol kas tik vilniečiams ir vidutiniškai per mėnesį mes matom, kad ją pasinaudoja apie 6% užsakymų, Vilnių keliaujančių užsakymų. Vaistus taip perka dauguma, šitą hipotezę pasiteisino. Ir dar pasitvirtina viena hipotezė, kad klientai vis dėlto nėra linkę mokėti už pristatymą, taigi dauguma iš jų pasinaudoja tikrai nemokamą pristatymo galimybę. Ir mes tikrai nežadam dabar sustoti su tokia paslauga, su kokia išstartavome, mes vystysim ją toliau. Tai pagrindiniai bus etapai tokie, kad pasiūlysime klientui laiko intervalus, vadinamosius time slotus, taip pat pailginsime paskutinio užsakymo laiką, 3 valandą užsisakius gausite prekes tą pačią dieną, tai reiškia, jau yra net tik vos kelių valandų langas nuo užsakymo iki jo gavimo. Toliau tęsime 6 dienų pristatymą ir vienas turbūt svarbiausių klausimų yra geografija. Plėsim geografiją, tai aplinkiniai Vilniaus rajonai ir mūsų esminis milestone'as yra Kaunas. Ir galiu pasakyti tik tiek, kad kas pasikeitė mūsų įmonė po šio projekto, tai pirmą mes turime aprašytus procesus, kas yra didžiulis darbas. Mes dirbame ir 6 dienais ir mes nuo šiol esame lankstus pokyčiams. Tai tiek aš norėjau iš tikrųjų papasakoti apie mūsų projektą. Jūs tai labai įspūdinga, bet man iš karto vienas toks pagrindinis klausimas. Na, investicijos labai didelės ir va taip ūkiškai tariant, visi supranta, kad ta paskutinė mylė, nunešant pakelį tablečių, yra beproto brangi. Tai nekalbant apie tai, kad žmogaus darbo valanda 6 dienį yra brangesnė negu 5 dienį. Tai va, taip ūkiškai, o perka tik 6% pirkėjų arba, na, vilniečių. Tai vat kaip čia ta ekonomika susidėlioja ir vat nežinau, aš suprantu, kad nenoriu, kad atskleistum nei maržos, nei pelningumo, nei kaip ten dalinamas yra su tos paskutinės mylios pristatytojų procentą, kokį jis gauna. Bet vat kaip jūs skaičiuojat, per kiek laiko čia atsipirks ir ar iš viso šitą procesą skaičiuojat per ROI ar kažkokį kitą matmenį ekonominį? Tai mes iš tikrųjų skaičiuojam, kada jis atsipirks. Tai aš to galiu pasakyti tai tiek, jums galiu pasakyti, kad iš tikrųjų mes neplanuojam, kad šitas būtent tos pačios dienos pristatymas mums atsipirks. Mes galvojame, kad tai iš tikrųjų mums atsipirks tai, kad klientai bus labiau patenkinti ir kad tikrai mes įgyvendinsim savo kaip misiją galimybę pristatyti vaistus tą pačią dieną. Tai, o jeigu matematiškai skaičiuot, nu, aš tikiuosi, kad jis atsipirks, tai yra paskaičiuota, bet aš kaip čia pasakyti, abejočiau to. Verslo, aš kaip minėjau, tai yra brangi paslauga. Čia yra į klientą orientuota paslauga. Čia mūsų skirtinumą. Taip. Na ką, ačiū jūs, tai iš tikrųjų klankieras yra labai brangus dalykas. Man įstrigo, nežinau, tokia frazė, kad nesikelkite sergantis, nesikelkite iš lovos. Tai iš tikrųjų sergantis kelkitės iš lovos, bet pirkite internetu. Ernestai, žodis tau, Pigų LT tikriausiai pristatinėti nereikia, aš labai greitai radau 19 metų rugsėjo 4 dienos verslo žiniuose žinutę, kurią pacituosiu. Tuo metu buvo toks pranešimas spaudai. Elektroninės prekybos bendrovė Pigų, valdanti 3 internetinės parduotuvės Baltijos šalyse, tampa platforma, kurioje savo virtualius prekystalius už mėnesinį mokestį siūloma turėti ir kitiems prekybininkams. Planuojama, kad po 5 metų trečių šalių pardavimai sudarys apie pusę Pigų apyvartos. Klausimas, kokią dalį dabar sudaro apyvartos? No. Ar kada tie 5 metai taps dabartim? Tai labai diena visiems.
Trumpai, atsakant į šitą klausimą, manau, kad šiandien 5 metai, nu, gal 2-3 metai. Nu, matant, kaip stipriai reaguoja verslai į mūsų šitą pristatytą paslaugą. Tai kaip ir gerai pastebėjote, mes praeitų metų, vasaros pabaigoje, rudens pradžioje išėjome su nauja paslauga, paslauga orientuota į prekybininkus, tai vadinasi elektroninės prekyvietės paslauga. Šita paslauga startavo vienu metu visose Baltijos šalyse, Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje. Buvom startui gerai pasiruošę, tiek techniškai, tiek teisiškai, turėjome įvadinę kampaniją, kurios metu iš esmės sulaukė milžiniško susidomėjimo iš verslų. Realiai susidomėjimas viršijo mūsų lūkesčius. Pasirodo, paslauga buvo itin geidžiama kaip tokia prekybininkui, nes iki to laiko prekybininkai, kurie norėdavo prekiauti internetu per platformą, tai galėdavo padaryti nebent per užsienio platformas, o čia atsirado galimybė per vietinės platformas, aš kalbu apie Lietuvą, Latviją ir Estiją, pasiekti klientus visose Baltijos šalyse. Ir tai buvo tam tikra naujiena, kuri iš tikrųjų labai sudomino prekybininkus ir jiems buvo labai įdomu. Ir starto metu mes sulaukėme apie 1000 prekybininkų, kurie išreiškė susidomėjimą. Pati prekybos pradžia, jinai šiek tiek užtrunka ir netrukus po prekybos pradžios mes stebėjome, kaip 40 prekybininkų pradėdavo prekiauti kiekvieną mėnesį naujų prekybininkų. Daugelis prekybininkų buvo tokių, kurie stengiasi startuoti kuo greičiau ir pasinaudoti būtent tuo kalėdiniu periodu, kuris prasideda realiai lapkričio pradžioj vidury su juodo išpardavimo šventėmis ir baigiasi tik po kalėdų. Ir mes va turėdami 40 prekybininkų per mėnesį labai džiaugiamės, tai vertinam kaip gerą pasiekimą, iki kol kovo mėnesį neprasidėjo šitą braškę ant torto. Tai iš esmės, tada situacija pasikeitė labai greitai. Tai kiek paminu, ten penktadienį pradėjo keistis, o pirmadienį jau atsibūdom naujam pasaulyje. Tai šitai vietai tas pasikeitimas įvyko, buvo milžiniškas katalizatorius. Ir milžiniškas katalizatorius šitai paslaugai. Bet ką mes matėme, kad pakito labai greitai klientų įpročiai. Jie pradėjo būti namuose, pradėjo labai stipriai televiziją žiūrėti, skaityti naujienų portalus. Tai buvo labai svarbu marketingo prasme susiorientuoti labai greitai, kaip pasiekti tos klientus ir kokią žinutę nešti. Ir užsidarius prekybos centrams, tuo pačiu metu pas daugybę prekybininkų kilo vienas ir tas pats klausimas, kaip uždarius parduotuvę tęsti prekybą. Ir kaip dabar pamenu, tikrai buvo milžiniškas informacijos rautas, visokie ekspertai, žurnalistai ir panašiai, va tas elektroninės komercijos buzzwordas, jisai buvo, šita tema buvo būtent nušviečiama įvairiausiais kampais, įvairiuose medijose ir tai tikrai tai buvo toksai savotiškas startas, kuomet verslai nustojo elektroninę komerciją laikyti šalutinę veiklą ir jinai šito pastarojo 2 mėnesių etapu tapo vos ne pagrindinė tema, ties ką susikoncentravo prekybininkų vadybą, sakykim taip. Tai pirmasis savaitės mes stebėjome augimą lyginant su praeitais metais vietoj 19%, stebėjom 40% atskirais atvejais, augimas siekdavo net iki 100% lyginant su analogiškais epizodais prieš metus. Ir iš esmės, ką reikia pastebėti, kad bet koks prekybininkas, jisai norėdamas prekiauti internetu, turi galbūt 2 iš esmės skirtingus pasirinkimus, kaip tai padaryti. Vienas yra, jisai gali atidaryti savo elektroninę parduotuvę, tikrai daugybė verslų pasirinko tokį kelią. Ir kitas būdas yra prisijungti prie platformos. Prisijungimas prie platformos turi akivaizdžių pliusų, ir tuos pliusus netruko įvertinti visi pasijungę prekybininkai. Svarbiausia tai yra tai, kad prekybininkas gali susikoncentruoti ties pagrindinę pridėtinę vertę, kurią jis kūrė klientam. Tai yra asortimento formavimas, kainodaros formavimas ir
visais kitais dalykais, kurie yra labai svarbus elektroniniai prekybai, ar tai būtų IT sistemos, atsiskaitimo būdai, pristatymo būdai, klientų pritraukimo būdai, jais rūpinasi plati platforma. Taigi, prisijungus prie platformos, visų pirma, tu tai pradėti prekiauti elektroniniai komercijai gali ženkliai greičiau. Ir antras dalykas yra, kad ir palaikyti pačią elektroninę prekybą yra ženkliai paprasčiau, galbūt organizacinių požiūrių. Tai va, prieš prekybininkai, kurie, galbūt norėčiau keletą tokių praktinių patarimų prekybininkams pateikti, kurie ruošiasi prisijungti prie platformos arba šiuo metu yra prisijungimo procese. Visų pirma, elektroniniai prekyboje viskas prasideda nuo tinkamo prekės pateikimo. Ir čia reikia suprasti, kad informacija, kuria pateikiama prekės kortelėje apie prekę, iš esmės yra pagrindinis informacijos šaltinis, kuris formuoja kliento lūkestį į tai, kokį jis prekę gaus. Ir čia informacijos niekada nebus per daug. Yra labai svarbu tinkamai aprašyti prekę, sukelti tinkamas nuotraukas, nuotraukų niekada nebus per daug. Teisingai nustatyti filtrus, jeigu reikalingas kažkokios dydžio lentelės ir panašiai. Nu, šita informacija yra turbūt kertinė elektroniniai komercijai. Be to, reikia suprasti, kad elektroniniai komercijai veikia įvairūs algoritmai, kaip klientų elgesį, į aprašymus ir bandos. Procesas, prisijungimas prie platformos, jis gali duoti kelis kartus geresnį rezultatą, nei dirbant su viena kalba, viena rinka. Tai čia galbūt tokia aktualija, su kuria mes daug komunikuojam su prekybininkais. Ir trečias dalykas, galbūt toks tai iš organizacijos požiūrio, iš prekybininkų organizacijos, labai svarbu suprasti, kad elektroninė prekyba nėra kažkoks tai šalutinis darbas. Jeigu elektroninė prekyba yra priskirtas, reikalinga tam tikras organizacinis fokusas. Turi būti organizacijos nusiteikimas, priskirti atsakingi žmonės, nes prižiūrėti tą veiksmą, kuris vyksta elektroninėje prekyboje, yra be galo svarbu. Reikia prižiūrėti asortimentą, prižiūrėti kainas, tam koreguoti aprašymus, gauti, susibėti užsakymus, pakuoti, siūsti klientams ir panašiai. Tai šitoje vietoje čia nėra galima kažką praleisti, nes jeigu tu tik su klientais kažką netaip darai, tai labai greitai pasimato ant prekybos rezultato. O kaip žinia, pradėjus prekybą, tu visada turi santykį su tokiais nuomonės formuotojais, kurie išbando ir po to bando ten visiems rekomenduoti, kaip čia visai nesenai vienas šaldyto maisto gamintojas prisijungia, tai visi mes čia greitai užsisakėm irgi man per vieną dieną pristatė, čia per kelias valandas. Tai labai daug pasidalinimo aplinkui, kaip tai yra patogu ir faina, kai tau šaldytus produktus galima greitai gauti namus pristatytus. Tai va būtent turbūt tie pirmieji žingsniai ir atitinkamas dėmesys nuo pirmųjų minučių yra be galo svarbus. Taip pat, ko mes labai dažnai klausimus laukiam iš prekybininkų bei rinkos, tai yra būtent, kas mus laukia, kitas karantinas pasibaigs. Ir kaip keisis ta elektroninė prekyba, čia viskas nukris, pakils ar dar kažkaip, šitas klausimas jis kartojosi tiek su pristatymu kurjeriais ir visur. Tai šiandien dienai mes per karantino metu matom, kad rezultatai, kuriuos mes turim šiandien, iš esmės tarytum yra tokie rezultatai, kurių tikėjomės po 2-3 metų. Tai šuolis yra milžiniškas ir iš pradžių galbūt taip staptelėjom ir nežinojom, kaip į tai reaguoti, ar tai yra laikina, ar tai yra nuolatinė, nes iš esmės tiek stipriai padidėjus klientų srautui, užsakymų srautui, tu daug smulkių dalykų tampa stambiais ir labai daug kas tampa svarbu. Įvairūs investiciniai projektai, IT, logistikos, marketinginiai, kuriuos mes planavom padaryti ten 1, 2, 3 metus, iš esmės jų terminas tapo vakar. Ir labai čia buvo toks organizacinis iššūkis, kai būtent tu turi viską daryti
Nu, ne biški greičiau, daug, daug greičiau. Ir šiandien dienai, nu, vat kas bus, atsakant į klausimą, kas bus, mes labai stebėjome, kaip skirtinga situacija yra Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje, nes prekybos centrai užsidarė tik Lietuvoje. Latvijoje ir Estijoje jie vienokia ir kitokia forma ir toliau veikia. Ir įdomu buvo tai, kad tie pakilimo rezultatai, jie buvo nelabai skiriasi tarp šalių. Tai mes darėm prielaidą, kad ar tai prekybos centras atidarytas ar uždarytas, ta paslauga vis tiek jinai yra reikalinga, nes žmonės vis tiek prisisaugo, mažiau galbūt nori judėti iš namų. Nu, yra, virusas niekur nedingo, tai yra, tais, galbūt mes čia žiūrim, kiek to laisvumo gali būti rinkoje, kad su tuo virusu kovoti. Ir šiandien dienai mes nematome, nors yra atsidarę prekybos centrai Lietuvoje, jau čia praėjo ar 2-3 savaitės, mes nematome jokio sulėtėjimo prekybos augimo, kurį matėme per patį karantino piką ir esame įsitikinę, kad realiai šitas karantinas jis atvedė į visiškai naują elektroninės komercijos etapą ir šiuo metu matome milžinišką susidomėjimą iš prekybininkų, iš įvairių verslų, mažų, stambių, visi vysto elektroninės komercijos paslaugas, vieni atidarinėja parduotuvės, kiti vysto kažkokius naujus logistinius sprendimus. Iš esmės, pati paslaugos kokybė, jinai sparčiai vystasi ir tuo pačiu prie didelio vartojimo formuojasi tam tikri klientų įpročiai, kurie iš esmės, mano supratimu, pasibaigus karantinui ar nurimus visam šitam dalykui, jie net neturėtų sumažėti. Mes esam tiesiog peršokę 2-3 metus ir bent jau mūsų manimu, tai yra naujas etapas, su kuriuo mes turbūt ir toliau ir gyvensim. Tai tikrai linkiu visiems verslam, ypač prekybininkam, tie, kurie dar svarsto, ką daryti su elektroninė prekyba, tai mažiau svarstyti, daugiau daryti ir tas tik tais leis greičiau iššokti traukinį ir būti, vat, pasiekti klientus tuo būdu, kuris yra jiems būtent šiuo laikotarpiu labai aktualus. Ačiū, Ernestai, iš tikrųjų paantrinsiu, AC Nielsen, Baltics ir informacija rodo tą patį, ką ir sakai, kad Estijoje, pavyzdžiui, kur karantinas neuždarė parduotuvių krautuvių, fizinių bent jau parduotuvių krautuvių, per 7 savaitės, nuo 9 iki 16 savaitės, online pardavimai bendrais skaičiais padvigubėjo, ta prasme, padvigubėjo per 7 savaitės. Latvijoje gal čia kiek mažesnė tendencija, tai iš tikrųjų yra taip. Aišku, kiek čia ilgai ta tendencija bus, tikriausiai vėlgi yra tų spekuliacijų nemažai. Man tik vienas klausimas prieš perinant prie kito pašnekovo įdomus, kalbant apie prieimimą į platformą. Kiek vidutiniškai užtrunka prekybininko enrollmentas pas jūs dabar jau sustigavus tuos procesus? Ir antras klausimas, kokius daugiau modelį taikot, tarkim, ar labiau tokį, kad pats prekybininkas išrašo sąskaitą tiesiogiai vartotojui, ar visgi ir būna, kaip sakoma, ir kad jūs išrašot sąskaitą, tai yra savo vardų vartotojų, pirkėjų. Ar taikomi įvairius modelius? Į pirmą klausimą dalį atsakyčiau taip, kad pats enrollmentas labai priklauso nuo prekybininko. Tie dalykai, kurie priklauso nuo platformos, yra labai operatyvus. Tai yra tam tikra standartinė sutartis, sąlygos, tada sutikimi prisijungimai ir tada viskas yra prekybininko rankose. O čia jau prasideda ganėtinai didelė įvairovė. Vieni prekybininkai per naktį sugeba susikelti prekes, apsirašyti, pradėti prekiauti, kiti prekybininkai užtrunka kelias savaitės. Vieni, kaip minėjau, pradeda su lokale kalba, po to užtrunka su aprašymais, bet realiai tas enrollmento greitis ar trukmėjimai didžiaja prasme priklauso būtent nuo paties prekybininko nusiteikimo į tą elektroninę prekybą pradėti kiek įmanoma greičiau. O antrą klausimą dėl sąskaitos, tai iš esmės, prekiaujant per platformą sąskaitą klientui išrašinėja prekybininkas. Jeigu jisai išrašinėja pigų, po to pigų klientui, tai čia jau nebėra platforma, čia yra prekių tiekimas ir pardavimas per, nu, kaip per prekybą, bet pati va, ta platforma prekyba yra realiai prieš klientą yra atsakingas būtent tas pardavėjas, kuris pardavė. Aišku, kągi, sekantis sąraše įtariamasis Andrius, Barbora, tikriausiai pristatinėti Barboros nereikia, tiesiog, nežinau, per trumpą laiką tapo kokybiškai nauja įmonė, tai įdomu būtų išgirsti jūsų istoriją ir pamokas.
Andriu. Taip, sveiki visi. Taip, Barbora susidūrė su tikrai dideliu iššūkiu per šią pandemiją. Ir pagrindinis iššūkis mums buvo tai, kad didžiai daliai miestų gyventojų apsipirkimas maisto internetu tapo pagrindiniu apsipirkimo būdu, kurioje nori. Iki pandemijos apsipirkimas maisto internetu buvo daugiau mūsų klientų, na ir tų labiausiai interneto raštingų klientų apsipirkimų būdas ir visai auga dideliu tempu, bet visiškai nepalyginamu, koks tai vyko per karantiną. Barbora, kaip rinkos lyderis ir kaip įmonė, kuri užaugino šitą rinką ir vis dar augino, na ir kaip ir mes žiūrime, kad statome standartą, statome taloną, yra ant padidinimo tikslo. Ir mes jautume ypač didelį atsakomybę. Klaidų neatleidžia nei klientai, neatleidžia nei visuomenė, nei mes patys savo neatleidžiam. Tai mes turėjome ir patys augti, ir atliepti klientų poreikius, na ir to pačiu susivaldyti dar visus procesus. Transformacija vyko iš klientų pusės lygiai taip pat. Klientui iki pandemijos buvo svarbu viskas, ir kaina svarbu buvo, ir aišku pasiūla, ar gali užsisakyti, bet buvo labai svarbu ir kokybė, ir esmė buvo kokybė, ir Barboros visas fokusas yra į kokybę paslaugos. Per pandemiją klientai jau šiek tiek pradėjo sukti į kitą pusę. Pradėjo ypač reikalauti, kad nagi daugiau užsakymų duokit mums. Tai pamoka yra susivaldyti nuo to, na ir Barbora nusprendė, kad vis dėlto mes nedarysime, bet kaip. Barbora yra Barbora, mūsų paslauga yra tokia, kokią mes ją sukūrėme ir kūrėm toliau. Tai galbūt ką čia pasimokyti, kaip čia nupasakot visą šitą pandemiją. Tai viskas iš tikro prasidėjo vasario gale, vasario paskutinę savaitę. Iš tikro paskui žurnalistų sekė klientų paklausa. Ir maistą visi pradėjo stokintis, maistą pradėjo visi pirkti lyg nebūtų rytojus. Iš karto kas įvyko, nors ir pilnas lentynas, na, sistema tiesiog nebuvo pasiruošus. Srautai virš 10 kartų šoko, teko per parą viską susitvarkyti. IT infrastruktūrą susitvarkėm, iš tikro susitvarkėm tai, ko net neplanavom kažkada tvarkytis. Išlenda tokios sistemos, tokios spragos galbūt sistemos, kurių tu iki tol net nežinai. Na, per parą viską susitvarkėm, viskas ok, atslūgo truputį banga. Penktadienis, kovo 13, Barboros gimtadienis šeštasis. Nu, vėl, ta prasme, prasidėjo vėl koronos viruso visa banga, visa paklausa klientų, noras apsipirkti kuo greičiau, kuo daugiau šiandien pat. Tai ką mes darėm? Pirmas dalykas buvo, pasisakėm savo, kad ne, neaukosime kokybės, darome taip, kaip mokame, darome taip, kaip geriausia klientų. Antras dalykas. Vis dėlto reikia maksimalizuoti visą pasiūlą klientams savo. Kiek įmanoma daugiau išvežti, bet to pačiu neprisižadėti. Tai, ką kalbėjo Indrė, yra ypač svarbu. Neprisižadėti per daug, ko tu negalėsi įgyvendinti. Saugumas tada. Klientų saugumas, darbuotojų saugumas, pirmoje vietoje pas mus buvo nuo pat pirmųjų krizės dienų. Ir tai yra iš tikro pati didžiausia atsakomybė prieš klientą. Tai mes lankomės pasi namuose, mūsų darbuotojai taip pat turi riziką užsikrėsti pas save namuose ar po apsilankymo pas klientą. Ir didžiausia atsakomybė galbūt netgi yra ta, kad jeigu mes viduje turėsim kažkokį atvejį, tai mes tiesiog negalėsime klientui suteikti paslaugos. Tai iš šito žiūrėjome ypač rimtai ir saugumo priemonės visas rinkomės ne tik tas, kurias rekomenduojam, bet ir darant viršaus maksimaliai. Tai yra kaukės, dabar jau klasika, kaukės, dezinfekciniai skyšiai, patalpų valymai, mes šitą nuo pat pradžių pradėjom. Automobilių valymai, apsauginiai akiniai, pamainų atskyrimai, galų galę naktinė pamaina, galų galę kurjerių ir surinkėjų atskyrimas.
netgi įsivedėm tokį etatą, kurį pavadinom Corona Rangeriu. Tai yra žmogus, kuris vaikšto ir liepia visiems laikyti saugumą, nes iki kelių šimtų žmonių dirba vienu metu vienoje vietoje. Tai šitas buvo pirmas prioritetas. Antras buvo, kaip plėsti pasiūlą. Per koronavirusą mes, jeigu aš gerai atsimenu, buvom daugiausiai darbuotojų priėmus įmonę ir iš tikro visas tas progresas vyko per 2 savaitės. Mes per 2 savaitės beveik padvigubėjo ir pasiekėm beveik 1000 darbuotojų Lietuvoje. Na, tai atnešė savo iššūkį. Vienas yra vėl saugumas, antras yra apmokamas darbuotojų. Iššūkis buvo didelis, manau, su jo puikiai tvarkėmės. Išgyvenom visus scenarijus, išgyvenom ir spaudos tam tikrus scenarijus ir, kaip sakant, iššūkius tokius viešus, išgyvenom personalo valdymo scenarijus, komanda visa turbūt sukaupė patirties, kaip ir Ernestas minėjo, turbūt nuo kokius 2-3 metam į priekį. Dabar ta padėtis, tas tempas darbo, kuris buvo iki krizės, iki pandemijos šios, na, jis net neįsivaizduojam, jis atrodo kaip sena praeitis, net neįsivaizduojam, kaip reikėtų čia taip lietai dirbti, nors tuo metu atrodė, kad varom tempais nerealiais. Ir patys darbuotojai net nenori prisiminti tų senų laikų. Patys kurjeriai, patys surinkėjai, jie patys nori to tempo. Ką mes tada dar pasidarėme? Naktinės pamainos atsirado. Atsirado tam tikri kiek ribojami. Susirinkom visą transportą, kiek yra. Pasiloje su šaldymo įranga, su šaldikliais ir taip toliau. IT sistema taip, vėl patyrė šiek tiek iššūkį, bet iš esmės buvome jau susitvarkę. Paraleliai kas vyko? Paraleliai užsikūrė Barboros antras gimimas ir per 2 savaitės nepilnai gimė 51 atsiminimo taškas viso Lietuvoje. Ir padengėm visą Lietuvą, absoliučiai. 38 miestuose ir miesteliuose galima atsiimti prekes Barboros, maksimus parduotuvėse. Ir dar per ateinančią 1,5-2 savaitės mes pasileidom per visas Baltijos šalis, virš 100 taškų paleidom. Kokios pamokos iš šito projekto, tai būtų buvę absoliučiai įmanoma be 100% fokuso komandos. Tai reiškia, jokio multitaskingo, jeigu dirbam prie to projekto, dirbam prie to projekto. Tada yra, manau, vadovam gal koksai, nežinau, pamoka, ar galbūt išsinešiau, ką iš tos krizės, tai yra vienas, tai yra greitis. Na, čia vėlgi, ir nesas, kaip minėjau, nu čia visko vakar reikėjo. Ir reikėjo vakar, reikėjo už vakar viską. Tai greitai priimti sprendimus, pasitikėjimas komanda. Vėlgi, nusprendėme per krizę šią, per pandemiją, kad padalinių vadovai, surinkimo centrų vadovai, jie yra atsakingi už savo padalinį ir mes jais pasitikim pilnai. Ir jie gali priimti sprendimus. Ir tai tikrai pasiteisino, nebeliko biurokratijų, aišku, yra tam tikros ribos, bet neliko biurokratijų, neliko smulkių kažkokių klausimų svarstymo. Žmonės patys gali priimti sprendimus, yra tam tikros ribos, kurių ten negalima perlinkti, bet pas pačius surinkimo centrų vadovus, pas logistikos vadovus, įsijungia kita pavara, kai jie tapo savininkais rezultatų. Ir jie komandos vedliais tapo atsakingais, na ir to pačiu išsivedusiais. Kažkokia atsirado vidinė ugnis, atsirado tikėjimas misija, kurią atsidarom, žmonės pradėjo mąstyti netgi ne tai, kad mes šią darbą dirbom, mes šią atliekam misiją Lietuvai. Reikia vežti maistą, privalo likti žmonės namuose, mes turim tai užtikrinti galimybę. Kalba nebuvo nebe apie pajamų rodiklius, o apie tai, kad na, tai yra misija tiesiog mūsų. Visiškai kitas greitis įsijungia tada. Taigi, kas pasikeitė per šią krizę, turime ypač daug naujų klientų,
kurie apsipirkimą maisto internetu jau laiko kaip savo pagrindinį apsipirkimo būdą. Ir kas šiuo metu mums rūpi labai, tai yra, mums rūpi rinkos standartas, mums rūpi, kaip išlaikyti šios paslaugos augimą ir toliau, kaip ir dar pagreitinti. Ir mes jaučiame atsakomybę iš tikrųjų už visą rinką. Mes jaučiame, kad maisto apsipirkimas internetu gali būti pagrindiniu būdu. Mes jaučiam, kad pasitikėjimą šitą paslaugą kryptingai kūrėm 5 metus ir mums labai svarbu, kad šitas pasitikėjimas ir išliktų. Prisijungia nemažai žaidėjų, prisijungia daug įmonių, labai tikimės, kad viskas važiuos į priekį ir visi kartu padarysim, kad taip bent jau miestuose ir didžiausiuose Lietuvos miestuose būtų pagrindinis būdas. Ir kągi, antroji banga koronaviruso. Mastom apie. Tai jeigu taip trumpai, tai šitai. Ačiū, Andriau. Iš tikrųjų, rezultatų savininkiškumas ir misijos turėjimas tikriausiai yra tokie vieni kertinių gal leitmotyvų Barboros. Tai dabar girdžiu, kad jūsų misija yra pagrindiniuose miestuose, bent jau didžiausiuose miestuose, apsipirkimą padaryti maistu pagrindiniu būdu. Taip, tokiu vyruojančiu būdu. Mūsų tiem tikriesiam, mūsų Barboros klientam, tai Barbora, net jie nevadina, kad tai pirkimas maisto internetu, nu tai ar pirki Barborai. Nu taip, čia bendrinis žodis toksai. Tai jiem ir buvo pagrindinis apsipirkimo būdas. Bet per krizę daug žmonių suprato, kad daug platesniam ratom tai gali tapti. Mano tėvam tai tapo, kurie iš tikro mėgdavo parduotuvę eiti, dabar jau jie internete. Bet aš neturiu tiesiais miestais, iš tikro. Supratau. Taip, iš tikrųjų, pokyčiai dideli. Aš dabar pabandysiu Skirmantui suteikti žodį, paskutinis mūsų pašnekovas, the last but not the least. Skirmantai, kaip sako, the floor is yours. Ok, sveikas, gyvas, sveiki visi. Tai tu man turėsi klausimų žanginių, ar aš galiu pradėti? Ne, važiuok iš karto. Ok, tai tikiu, kad į mane žiūrėti netaip įdomu yra, tai aš pasišėrinsiu keletą skaidrių, kurias turiu paruošęs ir tik pasakyk, Mindaugai, ar matot jas dabar? Jo, matom, bent jau aš. Ok, cool. Tai gerai, šita irgi neįdomi, nes čia irgi apie mane, tai... Aš supratau dabar, kad esu vienintelis iš paslaugų sektoriaus, kuris kalbėjo, tai gal šiek tiek yra kitaip, nes fizinė prekė nevažiuoja, važiuoja su paslaugos susiję dokumentai nuotoliniu būdu. Ir apie ką aš norėjau pakalbėti, tai apie nuotolinę komerciją. Ir tai galbūt iš paslaugos perspektyvos, iš organizacijos perspektyvos viskas, bet kažkas tikiu rezonuos ir prekiams, bet kokiu atveju. Tai dėl ko nuotolinė komercija, ne e-komercija, tai mes bent jau šiuo laikotarpiu, ką savo organizacijos viduje supratom arba pasitvirtinom, kad kuomet mes organizacijos viduje kalbam apie e-komerciją, tai tarsi paimam tokį vieną kanalą, grinai vieną kanalą kaip e-kanalą ir žiūrim į jį taip gan siaurai, ką tame kanale padaryti geriau, patogiau klientui, ką ten optimizuoti, kokias funkcijas sudėlioti ir taip toliau, kad pardavimai augtų. Bet atkeliavus šitai epidemijai, atėjo labai aiškus suvokimas, kad visgi mes turėtume galvoti ne apie e-komerciją, bet turėtume galvoti apie nuotolinę komerciją. Nes netgi dabar, tarkim, tiek mūsų, tiek tikiu daugelio organizacijų darbuotojai, jie juk nedirba kažkokiu e-komerciniu būdu, jie dirba nuotoliniu būdu, naudoja telefoną, naudoja video, kažkokias konferencijas, audio konferencijas, pasirašymo nuotolinius būdus dokumentams, na, kai kurie, aišku, pasirašo, nuskanuoja, siunčia, paskui dar siuntinėja paštu ir taip toliau.
Bet iš principo darbas vyksta nuotoliniu būdu, tai mes supratome, koks skirtumas tada tarp klientų aptarnavimo ir mūsų kaip darbuotojų darbo. Tai tokiu pačiu nuotoliniu būdu. Ir dėl ko nuotolinis būdas, mano supratimu, yra platesnis, bent jau kalbant apie paslaugas, kad jis apima visus nuotolinius aptarnavimo kanalus arba visus kanalus, kurie neturi fizinio kontakto su klientu, ir telefoną, ir e-commerce, ir taip toliau. Ir apjungiantis tikriausiai dalykas, ką mes išmokom, yra, kad iš e-commerce'os dažnai galima paimti tam tikras funkcijas ir pritaikyti jas kitiems kanalams. Taip sukuriant tą multičianališkumą arba kitaip sakant, apjungiant visus kanalus į vieną tokį monolitą kaip bendrą nuotolinę komerciją. Antroji čia dalis mano yra apie tai, dėl ko tai yra tiesiog greitesnė dabartis, ne kažkokia ateitis, ne praeitis. Man atrodo, paprastas dalykas čia yra, ko šita situacija išmokė, kad visos technologijos jos ir buvo, ir yra, nieks nemirė iš jų, nieko stebuklingo neatsirado, tiesiog įvyko akceleracija, kad čia ir dabar turėjome pritaikyti naujausias technologijas tam, kad galėtume užtikrinti verslo testinumą. Mūsų atveju verslo testinumą kitiems kaip tik atvėrė galimybės labai stipriai augti, kas vat, ir iš prieš tai kalbėjusi užsiminė, tai kiekvienai organizacijai skirtingai, bet iš principo technologijos visos buvo, yra, tai reikėjo jas pritaikyti. Ir svarbus šiam momentas, jeigu kalbant apie pamokas, tai toliau kalbėdamas detalizuosiu, bet iš principo atėjo toks aiškus suvokimas. Ar galim mes patys kaip organizacija priversti save atsidurti situacijoje be pasirinkimo? Taip kaip atsidūrėm dabar. Tiesiog atsidūrėm situacijoje be pasirinkimo, kada reikėjo imti sprendimą. Ir turiu atsakymą, kaip galima priversti save kaip organizaciją atsidurti tokiai situacijoje, kad visko reikėjo vakar, reikia daryti greitai ir nėra jokių ekskiuzų. Jeigu einam truputėlį toliau apie tai, jau pakalbėjau, iš mūsų perspektyvos žiūrint mūsų organizacijos veiklos, tai nu, mes ką pamatėm ir matom, tai e-commerce yra tokie vienišiai apsipirkimai, tai taip, ten kartais galima padėti klientui atsakyti tam tikrus klausimus, atvažiuoja kurjeris, atveža dokumentus pasirašyti, bet kas atsitiko būtent mūsų atveju, nes pardavimai, tarkim, telefonui, tai yra mūsų pagrindinis kanalas ir jisai yra tampriai susietas su kurierio darbu, tai na, ne tai, kad no face mask, no entry, bet kai kuriems klientams apskritai no entry įsijungia režimas ir o ką daryti tada. Tai papasakosiu, kaip mes sprendėm šitą problematiką. Ir o kalbant apie nuotolinę komerciją, tai jinai yra jau daugiau ir kontaktinė komercija. Taip lieka tas pats e-kanalas, taip lieka tas pats čatas padėti ir panašiai, bet atsiranda vienas labai svarbus dalykas, kad telefonas. O telefonas ir bendravimas juo, na, mes puikiai visi žinom, kiek stipriai galim padaryti įtaką būtent šiuo būdu. Tai apjungiant visą tai, mes ir sprendėme savo problemą, kaip išlaikyti. Na, maksimaliai galimame lygyje šio laikotarpiu. Ir kurjeris vėlgi čia buvo, bet vietoj kurjerio, kuomet ir pačios tarnybos turėjo savo iššūkį, nes daugybė užsakymų, tai įtakojo ir mūsų pardavimus, nes klientai tapo nepatenkinti, kai kurie nenorėjo laukti, kai kurie bijojo apskritai priimti dokumentus, plus suprantama, kad ir kurjerio paslaugas teikiančios organizacijos, jos norėjo trumpinti kontaktą su klientu. Mūsų atveju tai gan sudėtinga, esam griežtai reguliuojama veikla, tai tų parašų ir dokumentų nemaža šusnis yra, kiek reikia pasirašyti. Tai dėl ko įdėjau šitą ikonėlį arba paveiksliuką, tai turbūt daugelis atpažįsta, tai yra Smart ID pasirašymo galimybė. Ir mums irgi reikėjo veikti greitai ir rasti sprendimą, o tai kuo dabar pakeisti kurjerį. Pagrindinis kanalas kaip ir okei, kaip ir veikia, srautas yra,
bet galutinė stotelė pradeda strikti, nes sudėtinga pasirašyti dokumentus. Ir pradžiai kilo mintis ir galvojom, kad čia mes vadovai tokia labai išganinga mintį sugalvojom, subrandinom, jog tai kažkokiu būdu galima panaudoti e-kanale turimą funkcionalumą dokumentų pasirašymą naudojantis kvalifikuotų parašų, mobilus parašas, Smart ID, kortelė. Tai pradžiai galvojame, kad čia mes labai gerai sugalvojom, bet kas yra įdomu, kad kai nukeliavom pas savo frontą ir paklausėm, ką apie tai manote, sakot, tai čia klientai senai šito nori. Ok, jau įdomu. Tada nuėjau į produktų departamentą, sakau, žiūrėkit, čia ir frontas sako, ir mes galvojom, kad visai neblogai. Tai gavau atsakymą, kad, žinot, čia kaip ir 2 metus jau tas projektas yra. Tada kilo klausimas, tai kaip mes dar to nepadarėm. Bet turbūt atsakymas čia labai paprastas, tol, kol neturim kažkokios išorinės akceleracijos, kuri priverstų mus daryti čia ir dabar. Na, ypač geraisiais laikais, tai gan neblogai ir šiltai visi gyvena. Toliau labai trumpai, dėl ko vis dėlto mes linkę žiūrėti į e-komerciją plačiau, mano supratimu, bent jau kaip į nuotolinę komerciją ir visus kanalus į vieną, tai skirtingi segmentai, tai skirtinga ir komercija. Kad ir kaip mes stengtumės kaip verslai pasiekti patį tą aukso viduriuką, turėti kuo daugiau po segmento, tam tikro segmento. Bet vis tiek bet kokia atveju yra tikras įsibarstymas ir turim įvairiausių segmentų klientų. Vieni mažiau raštingi internete, kiti, tarkim, šio laikotarp labai daug dirba jiems, nors įprastai tam tikromis, tarkim, paslaugomis jie mielai naudodavosi internetu, bet jau kai grįžta namo, greičiausiai nieko nebenori ir jiems yra puiku, kai gali būti aptarnauti ir suteiktos paslaugos tiesiog telefonu, važiuojant automobiliu į darbą. Nu, ne į darbą. Kas važiuoja į darbą, o kas nevažiuoja į darbą, tai tiesiog paskambinant dirbant namų. Dar kiti labai bijojo viruso, nes vis tiek mes visi esam skirtingi ir vieniems ta baimė didesnė, kitiems mažesnė. Tai matom iš viešosios spaudos tam tikrų pranešimų, kad vieni piknikauja, o kiti neiškiša nosies iš namų, tai vėlgi gali lemti skirtingą nuotolinio būdo pasirinkimą, kaip jisai, kaip klientas norėtų būti aptarnautas ir norėtų pirkti. Na ir galiausiai tiesiog grįžtant prie tokių kažkokių pagrindų, mes kaip žmonės vieni vis tiek esam daugiau vyraujantis intravertai, ekstravertai, taip kad vėlgi kai kam telefonas, video skambutis gali būti labai labai didelė paskata įsigyti tą paslaugą. Ir kitų atveju to nesant neįsigyti. Liko aš lenkiu, kad iš principo skirtingi segmentai ir ta kombinuota komercija. Kai kalbu apie kombinuotą komerciją, tai turiu meni, kad bent jau mes ką pastebėjom ir labai dabar stipriai pradėjom žiūrėti į tai, jog paprastai, kai mes turim pardavimo kanalus, mes į juos dažnai žiūrim kaip į vieną. Tarsi, vat, kas šitam kanale yra, tarkime, kliento kelionėje blogai arba gerai. O kas šitam kanale gerai arba blogai. Ir retai, kada pagalvojam, o tai, kas vienam kanale yra gerai, ką vis dėlto galima paimti ir įdėti į kitą kanalą, taip padarant jį dar geresnį. Tai va, tai šitas toksai miksavimas arba paėmimas geriausių kažkurio kanalo pardavimo, nežinau, funkcionalumų, savybių, galim vardinti, kaip norim, įdėjimas į kitą, tikrai atveria tam tikras perspektyvas bendraja prasme turėti geresnius pardavimus ir tą nuotolinę komerciją tikrai pakelti aukštesnį lygį tiek dėl kliento pasitenkinimo, tiek dėl mažesnio kliento effort score, galiausiai visą tai veda į didesnės pardavimo apimtis. Ir negaliu nekalbėti iš savo perspektyvos ir nepaimti to kampo, kuris susijęs su klientais, kadangi esu atsakingas organizacijoje, kad būtume į klientus orientuota organizacija.
Tai jau šiek tiek paminėjau, kaip mes atkeliavom iki sprendimo, kad visi dokumentai būtų pasirašomi ne važiuojant kurjeriui, o tiesiog išsiunčiant, na, grubiai linką klientui, jis paspaudžia jį ir pasirašo arba smart ID arba mobilių parašo. Ir čia keletas svarbių dalykų. Vienas dalykas, ką pastebėjom, paskui nors sukomės į situacijos, kaip išspręsti vieną problemą, bet pamatėm, kad jinai sprendžia dar keletą dalykų. Klientai labiau patenkinti, nes viskas daug greičiau. Ir labai patenkintas finansų departamentas, nes pasirašymas išmaniuoju būdu yra dešimteriopai pigesnis, negu vežti dokumentą pasirašymui fiziškai. Tai va, tai dabar jau turime aiškius tikslus, kaip kuo daugiau konvertuoti į pasirašymą būtent tuo elektroniniu būdu. Ir kalbant apie orientaciją į klientus, tai svarbus dalykas tas, kad vėlgi tai mums diktavo klientai jau senai, tik tais, kad ir kiek aš čia kalbėčiau, kad mes kaip organizacija orientuota į klientus, vis tiek kaip ir visur pasitaiko dalykų, kur na, kažką praleidžiam, kažką pražiūrim ir labai sudėtinga iš ko ateiti iki to taško, kai jau visiškai 100% gali pasakyti, kad mes nedarom klaidų, kalbant apie orientaciją į klientus, tai šituo atveju lygiai taip pat buvo, klientai mums sakė senai, kažkur projektas netgi buvo, bet mes na, nieko su to nedarėm, kol nepradėjo mums situaciją spardyti užpakaliu. Tai apie klientų įtraukimą, tai galim jiems paskambinti ir pasikalbėti, galim parašyti ir sulaukti atsakymų, galim sukurti platformas, kur nuolatos būtų mūsų brand community arba nebūtinai mūsų klientai, bet galėtų būti net ne mūsų klientai. Už tam tikrą atlygį kalbėtis nuolatos ir diskutuoti. Ir čia turbūt svarbus žinutė yra ta, kad priimant sprendimus, būtinai lemiamam žodis bus klientas. Na, verslas yra verslas, nelabdaros organizacija, vis dėlto turi būti ir naudinga, abiem pusėm naudinga, tiek iš kliento perspektyvos, tiek iš organizacijos. Tai žinutė turbūt yra tokia, kad kaip pradžiai kalbėjau apie tai, jog na, kaip save, kaip organizacija geraisiais laikais pastatyti į tokią poziciją, kad na, nebėra kur trauktis, tai mes jau turim atsakymą labai paprastai, klausti klientų. Ir paprastai mes turim, kiekviena organizacija turi tikrai ypač didesnės begalį atsiliepimų, ką mes darom labai blogai ir su kuo klientai nebegali gyventi. Tai jeigu to neignoruotume ir daug dažniau klausytumėmės ir ypatingai, jeigu kai išgirstam, kad pas mus pasikartojančius klientų atsiliepimus, kas yra negerai, išplėstume tą, turėmenį, paskambinami, parašydami arba pasikalbėdami su daug daugiau savo klientų, kaip jie tai mato, ir tada viskas, tada mes turėtume tam tikrus klientų nurodymus, kur tikrai pas mūsų organizacijose yra blogai, ir jeigu mentaliai mes tikrai kaip organizacijos esam orientuoti klientus, pasakytume savo, kad mes turėdami tam tikrą informaciją iš klientų, nesakom, kad ai, čia mėnulio fazė, čia, kai mėnulis pilnas, tai pilna visokių bepročių, kurie skambina ir skundžiasi, ai, ten visiems neįtiksi, ten 10% vis laik nepatenkinti. Tai jeigu mes taip negalvosim ir priimsim tai kaip nu, tam tikrą situaciją, galim ją prilyginti kaip COVID, tai ok, viskas aišku, ką daryti, mes esam tada atsidursim situacijose, kada turim daryti pakeitimus. Čia tiesiog trumpas pavyzdys iš mūsų community Slack platformos, kaip vyksta diskusija. Neišimiau, nes labai rekomenduoju susitikti su klientais gyvai, kaip bus galima kalbėtis, nes iš gyvų susitikimų labai aiškiai suprantam, kad mes kaip profesionalai turim per daug žinių, kartais turim per daug žinių, kad galėtume kurti produktus arba procesus arba kažką tobulinti taip, kaip nori klientai. Deja, kartais mes turim per daug žinių ir darome viską lyg sau, bet tai nebūtinai reikalinga klientams. Apie fronto įtraukimą, tai jau pasakau lygiai taip pat, kad frontas jau mums yra apie nuotolinį pasirašymą informavęs, kad jau senai klientai to nori, tai mūsų atveju mes turime klientų sėkmingos patirties komanda, visą frontline už onboardinį ir kas yra gerai, šitą buvom padarę dar iki viruso, tad dabar neturėjome jokios problemos nuolatos komunikuoti su savo fronto žmonėm, o kaip vyksta, tarkim, naujojo pasirašymo būdo įvedimas, kaip reaguoja klientai.
dar sako ir taip toliau, ir taip toliau. Tas aktyvumas buvo iš karto, nes šitie namų darbai jau buvo padaryti iš seniau. Ir paskutinė mano skaidrė apie faini patys savo, tai nu, kartais nieko keisto, kad mes organizacijos viduje patys, kas garsiau kalba, arba kas turi didesnį rangą, mėgstam nuspręsti, ko iš tikrųjų reikia klientams, kartais pataikom, kartais ne. Ir nenoriu pasakyti, kad mes neturime naudoti savo kompetencijų, turim, bet mano supratimu visą laiką ant stalo turi būti priimant sprendimus ir kliento pozicija. Ir tada tarsi visa ta puzlė gražiai susidėlioja ir turim visą reikalingą informaciją sprendimo priėmimui. Mūsų kompetencijas, kliento poreikius, mūsų galimybės, finansinės, dar kažkokias. Tai ir tada daug paprasčiau priiminėti sprendimus. Ir kartais nieko keisto, dėl ko mes būdam faini patys savo, nes na, mes taip buvom dažnu atveju auginami, ar ne, su to posakiu, nedaryk tam to, ko nenori, kad tau darytų. Arba... Jeigu madingai išverčiant į dabartinę kalbą, kur viskas turi būti tarsi pozityviai, negatyviai, negalim nieko kalbėti, tai daryk kitam tai, ką norėtum, kad tau darytų. Mano supratimu, tai klaidingas požiūris yra, nes daug geriau yra daryti šiuo atveju klientams tai, ką jie norėtų, kad jiems darytume, o ne tai, ką mes norėtume. Antraip, galim turėti tokias situacijas, kur jeigu taip verbalizuojant, tai yra mūsų klientai, tai vargu, ir jie labai norėjo taip apsirengti, bet na, mums kaip šeimininkams pasirodyt gali kartais, kaip verslo šeimininkams kartais, bet žinot, neaiškinti, kaip daryti biznį, čia mes žinom, kaip daryti biznį jūsų reikalas. Ir, tai va, tai tiek iš manęs. Ačiū, Skirmantai, na, tikiuosi, kad garso trūkdžiai neišgazdino mūsų žiūrovų ir klausytojų labai smarkiai, už tai be abejo atsiprašom. Ir, na, laikas ištirpo, tai ko gero, po keletą labai klausimų aš atrinkau iš Zoom čato. Pradėsiu nuo Justės. Pirmas klausimas labai konkretus. Taip, kasgi tas kurjeris, kuris apsiėmė pristatyti per dieną? Ar galite atskleisti toks klausimas? Jo, tai, nu, tai jokia paslaptis iš tikrųjų. Tai startuolis į tiesitį. Antras klausimas yra irgi jūs tai apie edus, ta prasme apie reklamą internete. Mhm. Na, čia jau specialistas užduoda klausimą, kurio mintis yra tokia, kad reklama sulaukia savo rezultato arba pasiekia rezultatą ne pirmą dieną, kai yra parodoma, o antrą arba trečią. Tai kaip jūs tą suderinat su kainos ar akcijos pasiūlymo įsigaliojimu? Nu, tarkim, iš anksto pradedat komunikuoti reklamą, kad nuo ketvirtadienio krist kaina ar akcija, ar kaip? Jo, tai iš tikrųjų, jo, čia labai praktinis klausimas. Tai paprastai mes stengiamės, mes žinome, kad mūsų reklamos, kurias mes leidžiame, mes turim praeiti tokį kaip vadinamą filtrą, ir tai užtrunka kažkiek x dienų. Tai dažniausiai mes pradedam truputėlį anksčiau praeidinėti filtrą, tą vadinamą, nu, jeigu taip galime pavadinti čia tokia būtinė kalba, kad eterį atsitūkime tinkamų laikų. Tai iš principo toks būtų atsakymas ir mes tikrai stengiamės turėti akcijas truputėlį ilgiau, negu kad laikom komunikaciją. Uh-huh. Ir paskutinis klausimas, ar atlikot kažkokius rinkos tyrimus, ar turite statistiką, kiek vartotojų yra linkę palaukti procentualiai, o kuriai daliai vartotojų visgi tas atsakymas tą pačią dieną yra na, kritiškai svarbus, turite uh-huh. kažkokią statistiką. Jo, žinau, kad iš tikrųjų atlikome tos tyrimus, mes apklausinėjom klientus Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje. Ir tarp mūsų tos apklausos buvo vienas iš klausimų, kiek yra svarbu tos pačios dienos pristatymas klientams. Tai tiesą pasakius, tai nebuvo tikrai, kad 90% klientų tai yra svarbu. Ten buvo apie 10-15% žmonėms buvo ypatingai svarbu, kad e-komercija, tai realiai e-farmasi, pristatytų prekes tą pačią dieną. Tai apie, sakyčiau, 15% respondentų atsakė. Aišku. Dabar klausimas Andriui, nežinau, vienas, tai yra apie, sakykime, kiek procentų užsakymų nepavyksta įgyvendinti. Ir, nežinau, čia toks bendras tikriausiai klausimas, ar kažkokią turit statistiką vedat, ar koreliuoja su prieš tai buvusiais skaičiais iki vasario pabaigos. Įgyvendinti pavyktą, turbūt 99% vienokio ar kitokio būdu. Girdit mane? Taip.
Dabar taip, apie situaciją per krizę. Taip, susidūrėm su šiek tiek problemyčių, kad klientai šlavė tikrąją prasme lentynas, iš kurių mes renkame. Na ir tiesiog užtruko truputį procesas, kur kol vėl užsikūrė dvigubai greitesnis tas lentynų krovimų procesas. Tiekimas atsistatė, na dabar mes esame įsivažiavę į savo normalų ritmą. Aišku. Ačiū, Andriu. Klausimas Indrei. Iš studijos, kaip yra su tom akcijom, kurios, na, akcijų, sakykime, komunikacijų, kurios kinta laikė, pavyzdžiui, vieną savaitę prekė 20%, o kitą 10%. Ar yra tada laiko pribojimas ir kaip ilgai ta akcija gali laikytis ir ar skaitosi kaip naujas akcinis laikotarpis? Iš tikrųjų, akcinis laikotarpis ir labai viskas priklauso nuo to, koks metodas yra pasirinktas. Jeigu kaina yra braukiama, tai brauktai kainai galioja tokia taisyklė. Kainą gali nubraukti, jeigu tu turi įrodymų, kad tokia kaina buvo 16 dienų per paskutinį 30 dienų laikotarpį. Nebūtinai 16 dienų iš eilės. Jeigu dvi savaitės tu turėjai kainą X su nuolaida Y, ir jos pradinė kaina buvo 7 eurai, tai tos 7 eurus gali nubraukti 2 savaitės, laikyti 14 dienų. Po to, jeigu tu tai kainai taikai dar kitokią akciją, pavyzdžiui, dar didesnę, tai nebegali nubraukinėti 7 eurų, turi žiūrėti, kokį eurą gali nubraukti ir skaičiuoti pagal tą 16-14 dienų taisyklę. Tai vėlgi, tai jokių būdų nereiškia, kad šitos taisyklės diktuoja kainodarą ir kad jūs įpareigojo kažkokią kainą pardavinėti. Šitos taisyklės yra skirtos tik tai komunikacijai. Tai yra tik tai spręsti, kokią kainą jūs galite nubraukti. Ir šiaip pagrindinė rekomendacija yra pratesinėti akcijas, reikėtų tik tai jau ekstraordinarinėmis situacijomis, nes argumentai vartotojai labai labai prašė, institucijų neįtikė. Ačiū, Indrė. Na ir dėl laikas tirpsta po paskutinį klausimą ir labai trumpo atsakymo laukiant. Kaip sako, už klausimą, kas yra blogai, duoda 10 klausimų, kas yra gerai. Tai vienas dalykas, kurio nedarytumėt, tikrai nedarytumėt, jeigu būtumėt žinoję, kad bus tai. Juste. Tai iš tikrųjų... Jeigu vieną tik tai galėčiau pasakyti, tai atidėtume tam tikrus IT sprendimus, kuriuos mes dėgėme netestavę. Tai kaip kiekvienas verslas žino, kai dėgi netestuodamas, tai vietoj naudos sulauki dar daugiau chaoso. Tai iš gero noro užlipama meškos. Tai turbūt atidėčiau visus IT sprendimus, kuriuos dėgėme norėdami gero. Andriu? Aš turbūt sakyčiau, kad pagrindinė pamoka mums yra darbuotojų įvedimo procesas. Reiškia, kaip kuo greičiau, kuo didesnį kiekį žmonių įvesti. Tai nebūdavo tiek aktualu, kai augdavai prieš karantiniais tempais, kai augi kartais, tai yra labai, labai aktualu. Toks mažas procesiukas, kuris labai svarbus. Ačiū. Ernestai? Aš tai sakyčiau, kad labai svarbu nedelsti, kaip iki nekrizinėse situacijose organizacijos yra įpratusios svarstyti sprendimus, užtrukti sprendimus ir kai staiga per naktį pasikeičia aplinkybės, vat, reikia per naktį išmokti tos sprendimus priimti staigiai čia ir dabar, tai turbūt vis tiek yra tas organizacinė inercija, kuomet dar galvoji, kad reikia pagalvoti, pasitarti dar kažką, o laikas labai greitai bėga, tai turbūt, kad pagrindinis dalykas yra nedelsti, svarbius sprendimus priimti kiek manom greičiau. Ačiū. Skirmantai? Aš prisidedu prie nedelsti, tikrai žiauriai svarbus dalykas, nes mes irgi pradžioj, kaip ir daugelis tiesiog žmonių galomai, nu, ką čia nieko, gal čia tokio baisaus nebus. Ir kitas dalykas, ką supratom, kad turėtume būti pasirengę ir suprasti, kokias funkcijas galima sukeisti. Kokius darbuotojus iš vieno, tarkim, padalinio galima perkelti į kitą. Kur arčiausias jų kažkokios tai kompetencijos yra. Nes kai kur pradeda trūkti, o kai kur per daug. Tai ką, tikrai ačiū visiems dalyviams, pašnekovams už kantrybę ir už tai, kad pasidalinot patarimais, už laiką. Jis tikrai žinau, kad yra labai brangus šiuo metu. Dėkui ir pašnekovams, kurie nesutiko.
žiūrovams lygiai taip pat už kantrybę. Ačiū labai visiems. Transliacijos įrašas bus publikuotas internete ir apie tai suteiksim daugiau informacijos visiems žiūrovams. Ačiū ir iki. Yeah. This one. Okay.